Einu aš basom ir man viskas gerai, nes aplinkui mane supa Indija. Toliau rodom tavo video iš Indijos ir einam kur? Teisingai į priekį. Maistelis gaminamas. Kažkas gaus labai skanią porciją blinelių. Bet ne mes valgysim tik tai vėliau. Aš noriu supažinti su šios dienos mūsų vedliu. You can say hello. Hello, Hare Krishna from Vrindavan and lot of best wishes from Radha Krishna to all of you and your life become spiritual life. This is my wish. Thank you. Hare Radhe Radhe. Radha Radha to everybody. Visa palikarma prasideda nuo šitos vietos ir mes į ją sugrįšime. Taip mes padarysim visą ratą aplink visą Vrindavaną. Tikiuosi pamatysiu daug, parodysiu įdomių faktų ir pažiūrėsim, ar ašaros pas mane tekės po viso šito kelio. Greitai tai bus aišku. Tau, o man po daug valandų. Vrindavanas skaitomas 5000 šventyklų miestu. Kad juos visus apeiti, tikrai neužteks mūsų 3 dienų apsilankimo jame. Nusprendėme pasinaudoti bylojančiom legendom ir apeiti parikramą aplink visą Vrindavaną, kuris apima virš 11 km ir tai aišku padarysime basom, pėstute, kad prajausti motinėlės Indijos žemės jėgas. Vrindavanas skaitomas Krišnos namais ir čionai randasi viena gražiausių jo šventyklų Iskonas, kurį mes ir aplankėme pirmąjį. Taipogi Iskonoje yra biblioteka, kur tu gali nusipirkti daug įdomių knygų. Tai kad būdamas šiandien nepraleis tokio šanso ir įsigyk savo knygelę. Ir jau mes čia judame su pilna širdim meilės. Tai kad aš esu patenkintas, kad šiandien jums galėsiu parodyti, kaip atrodo palikarma aplink Vrindavaną. Po šventyklos mes gavome pašventintą maistelį, prosaką, taip jis vadinamas, ir dabar jį paskanausim. Teisti, labai gerulis. O iš manęs teka vanduo, kurio mane pašventino vienuolis. Užsukome į Gošalę Iskoną, tam, kad pamatyti, kaip čia auga karvelės, kaip jiems yra dainuojamas Krišnos dainelės ir kaip čia žmonės ateina pamedituoti, paskaityti jiems knygelės. Labai įdomi vieta. Karvelės matosi, kad prižiūrėtos, maitinamos, valomos ir su jom čia malonu ir miela pabūti. O čia pas mus atskirai sau ramiai sėdi buliai, nes sako, kad jie kartais mėgsta pasidaužyti, dėl to jos uždarė į kitą erdvę. Ir Ilona atsisveikina su karvutėm. Aš labai myliu karves. Tai kada mes turėsim karvę savo? Turėsim savo namus, turėsim karves. Tai reiškia, pas mus bus didelis namas. Kačių ferma. O kokie buliai. Tikri buliai. 200-300 Radhe. Šventykla, kurioje dabar einame, yra pastatyta 300 metų atgal ir pamatysim, ką tais laikais žmonės sukūrė. What is the name of the temple? Hare Krishna to everyone. This temple now we are going inside. This temple is named Madan Mohan Temple.
Atmosfera šitoje šventykloje labai rami ir taip pat įdomu, nes ten ėjom, tai buvo visur pipsenimai, ten važinėjimai visokių motorolerių, o čia tiek ramu, bet fain tokius vietas pakilti, nes tu iš karto jauti, kad čia yra daug energijos įdėta ir daug jau amžių stovi šitie pastatai, šitos šventyklos. Štai atėjo mūsų geriausi draugai, beždžionėlės su beždžionaitės. Tokiu būdu gainioja iš čionai beždžionėlės. Ilona, kokie tavo pojūčiai čionai prie šitos šventyklos? Čia labai ramu iš tiesų, bet matyt tai yra todėl, kad mes esame aukščiau ir žodžiu, čia nėra to triukšmo tokio. Ir čia visai ramu. Beždžionėlės. Pabendravom su vedliu dėl šitų šiukšlių, kurių čia, kaip matot, yra šiek tiek. Tai papasakoju, kad žmonės jau kooperuojasi ir tvarkosi ir tikrai jau pagerėjo situacija, bet kol kas dar negauna palaikymo iš valstybės įstaigų, kad ir valstybė apsiimtų tvarkymu. Tai sako, kad tikisi, kad greitų metų ir vyriausybė jau prisijungs prie tvarkymo, prie įstatymų naujų išleidimo dėl šiukšlinimo ir taip susitvarkys Vrindavanas. Nes jeigu iš tikrųjų vakar su Ilona bendravom, kad Vrindavanas be galo gražus miestas ir reikia tiek nedaug, tai šiek tiek patvarkyti šitas šiukšlės ir čia visiškai atsidarys dar kitokie vaizdai. Nes aš tai matau be galo gražų miestą su sena istorija, įdomia kultūra ir daug pipsenimo. Sustojau pasižiūrėti ir jums parodyti namukus, kurie buvo statomi prieš 5000 metų ir daugiau. Atrodo tai labai taip įdomiai, nes už manęs yra pastatai, kurie naujai pastatyti, o čia yra pastatai, kurie va taip pastatyti. Bet kas laimingesnis, aišku, nežinia, kas kame gyvena, bet tiesiog norėjau parodyti, kaip tai atrodo. Ir štai taip atrodo namukas, kuriame jie gyvena, kuriame gamina maistelį ir kuriame miega. Viskas švaru, yra savo padarytos vietelės viskam ir svarbiausia yra altorius. Ir visi su šypsena, o tai yra tikrai džiugu. Yes? Abu kauškelis, kaip jūs? Actually, we just arrived in this temple where Shri Chaitanya Mahaprabhu comes here 500 years ago, and he sit here and he chant Hare Krishna Maha Mantra every day. And this is very auspicious place. Tai kad kartu su mumis pamatysit ir jūs šitą ypatingą vietą. Labai įdomus kiemelis, lyg iš filmuko kokia būtų. O kaip tau atrodo jisai? Mane tai perkelia į daug amžių atgal. Į vaikystę plus, į filmukus, į filmus. Kaip tau, Ilona, einasi palei Karmos kelyje? Kol kas viskas labai paprastai ir ramiai. Einam dabar palei upę. Žemė šilta, gera. Nuotaika puikiai. Radė. Realiai eidamas tikrai džiaugiuosi, kad turiu tokią galimybę pabūti šiame kampelėje žemės. Kiekvienas kampelis žemės duoda kažką naujo, tai dar kažkokias naujas galimybės, požiūrį į pasaulį ir į save. Can you repeat this temple name? Hare Krishna. This temple just we arrived here, and this temple name is Jagannath Temple in Vrindavan on the Parikrama Marg. And this temples around maybe 200 years ago situated in Vrindavan.
Matai, bet tai, kad labai senai aplankyk ir tu, o gyvenigi ne taip ilgai. Kaip gerai. Mes gyvi ir sveiki ir kojos vietoje, tai kad viskas įmanoma šiam pasaulyje. Reikia tik tai norėti ir galėti daryti. Aš tai pasakysiu, kad vis dėlto kūnas jaučiasi kojas ir jaučiasi tai, kad čia buvo ėjimas, galima sakyti, per grublėtą asfaltą, nes ėjome mes ir ilgesnius kelius, bet ten buvo smėlėtas kelias, tai buvo daug lengviau eiti 3 kart daugiau kilometrų, negu čia dabar praeiti. Tai grubiai tokie pat pojūčiai. Aš šiaip patenkintas praėjau, šypseną iki ausų ir einu aš pavalgyti skanų maistelį. O kaip tu, Ilona, jautiesi po polikarmos? Gerai. Kai maistelis atėjo, tai ir gerai, ne? Jo, kai pavalgyti, galvoju, iškart viskas pagerėjo. Radai. Būdamas Vrindavane, reikia sveikintis ne hello, o Radha arba Hare Krishna. Čia jau kaip tau širdies skamba geriau. Pasistiprinę skanių indiškų maistų, iškeliavome toliau tyrinėti indiškų gatvelių, šventyklų, apsipirkti gražių indiškų rūbų bei pasigrožėti šią kultūrą. O taipogi aptikome stalius, kurie gamina produkciją iš medienos. Pasisekė sudalyvauti šventam ugnies rituale, vadinamam jagija, kuriame pasijuto tikra indiška kultūra. Apie lengvai parikarmos kelią aplink Vrindavaną, nusprendėme nueiti anksčiau miegoti, kad rytoj išbandyti savo jėgas ir apeiti aplink Gavarkano kalną, kuris randasi netoli Vrindavano miesto. Radha. Sustojame užsipilti benziuko, o tau kaip tik yra progos susipilti savo šiltos geros arbatytės ir kartu su manim judėti aplink Gavarkaną kalną parikarmą daryti. Kažkiek aš eisiu basom, kažkiek eisiu su taputėm, nes kai kur bus tikrai šiandien karštas asfaltas, tai aš manau nepraeisiu su basutėm, o tiksliau be basučių, o basom. Bus įdomus laikas šiandien, nes aplink šitą kalną eidamas bus daug vaikų, kurie norės saldainiukų, bet mes jau šį kartą pasimokėm ir nupirkom jiems jų. Bus beždžionių, kurios norės bananų, tai reikės tenai nupirkti ir jos pavaišinti. Bei daug bus visokių iššūkių mano galvoje, kurias aš tikiuosi praeisiu taip pat su šypsena veide, kaip ir dabar iš pat ryto. Tai kad palaikyk mane, paspausk laiką, paspausk subscribe, followerę ir viską, ką tik gali padaryk. Tai mane palaikys, pakraus kitą mano ėjimui ir ką? Let's go to Gavargan. Tu eini? Europe. Yeah. Europe. Nice to meet you. Oh. Today it's what is today? It's kai mes nevalgom. Today Kadashi. Yeah, I don't need it. Yeah. Today I don't need. Oh. Thank you. Nice. Radhe. Thank you, guys. Hare Krishna. Thank you. Bet taip atrodom Indijoje. Labai fainai ir maloniai. Pirmyn ir greičiau noriu judėti, nes čia visi labai stipriai pas mus nori pasibendrauti. Dar daug čia pas mus yra draugų, beždžioniukų, kurie irgi prašys pas mus bananiukų. Mūsų keliai iškart pasitinka Hanumanas, Šiva, kurie mums padės praeiti šitą kelią, kad mes būtume laimingi, o mūsų protas mūsų mažiau kandžiotų. Mūsų ėjimas aplink Gavarkano kalną tai kaip vaikų žaidimas. Vietinių tradicijos yra kur kas įdomesnės. Yra 2 būdai apėjimo Gavarkano kalno. Guliesi ant šono, tai vyrai ant dešiniojo, moterys ant kairiojo, o linksmiausias būdas – perdėti 1008 akmenukus prieš save. Ir tokiu būdu
Tu skaitai visą ratą, kuris yra 21 km. Jie eina tikrai ilgiau negu mūsų lengvas pasivaikščiojimas aplink šitą kalniuką. Šengus nuo asfaltinio kelio mes papuolam ant gražaus takelio raudono, kur pas mus atsidaro jau gamta, tyla, oras visiškai kitoks, bei ramiai sau gali eiti, kartoti mantras arba susikaupti ir būti čia ir dabar ir mėgautis šią akimirką. Pamatėm pašonį šventyklą ir nusprendėm pakilti ant jos. Plius mes pakilsim dabar ant Gavarkano kalno. Šventykla padaryta, kurioje yra akmenys Gavarkano. Hare Krishna. Mes čia matome daug raudonų plytų, skaitosi, jeigu tu pastatysi namuką iš šitų plytų čianais, tai reiškia, kad tu grįši. Mes praeitą kartą su Maroku čia pastatėm namuką ir dabar pastatysim dar vieną namuką, tikrinsim teoriją, ar mes čia grįšim. Kuomgi skiriasi mūsų lietuviškas namas nuo jų indiško, matot, mes tai jau galvojam, kad pastatyti savo gerą namuką, vieno aukšto, mažiau tvarkytis, mažiau mokėti už viską už reikia, o indai stato ant didžiulius, kad kuo didesnis, to galingesnis. Govardhano kelias mane labai nustebino, nes iš tiesų buvo labai lengva eiti. Ir toks jausmas, kad mane kažkas tai teleportavo ir dalį kelio tiesiog nukirpo iš tikrųjų, nes mes kažkur pasukom ne taip, nuėjom gal ne taip. Ir supratau, kad tas kelias sutrumpėjo kažkaip netyčia. Tai va, mes jau, galima sakyti, įpusėjom. O aš jaučiuosi puikiai, nuostabiai, iš tiesų labai lengvai, tai gal vis dėlto kažkiek tų pamokų yra išmokta ir tas kelias tapo žymiai lengvesnis. Rama, Hare Rama, Rama, Rama. Haribo! Hare Krishna, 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 Hare. Atėjome į Narsimhos šventyklą. Čia gavome visą ritualą, dainavome kirtaną ir galų gale mus primaitino prasadu. O šiandien yra ekadašis, valgyti kaip ir negalima, bet prasadas skaitosi ne maistas. Paaukotas maistas Dievui, tampa šventas ir jį galima valgyti. Mažo to, mes gavom labai skanaus naminio limonado. Aš tikrai jaučiuosi kaip karalienė. Na va, Ilonas pro gražius vartus praeina, eina link kelių pabaigos. Geras naujienas, jau daug kelio praeita ir atsidaro gražus vaizdas į visą miestelį, kuris yra pačio šito kalno. Tai atrodo viskas o taip. O šiaip iš tikrųjų šį kartą einasi labai lengvai. Nieko nenoriu dar pasakyti, nes dar pusę kelio prieš mane, bet tikrai daug lengviau. Kaip ir matot, jau buvau keliose šventyklose, tai kad pašventino ir dabar kelias pasidarė dar lengvesnis. Viskas va taip atrodo, lengvai ir gražiai. Mūsų palikarma šiandien baigta. Mes ją švęsime išgerdami čai masalą. Jis labai karštas, bet labai skanus. Tai kad už jūs ir už mus. Judėkime į priekį ir džiaukimės gyvenimu. Kokie tavo, Ilona, pojūčiai? Kažkaip taip ypatingai lengvai viskas praėjo. Ilona, tavo pojūčiai lipus į šventą misionieriaus tešlą. Tai yra kakulki. Kakutį. Į šventą karvės kakį. Taip, koks jausmas? Šiek tiek buvo toks, nes jo buvo daug. Čia buvo ne biškis, o didelė krūva. Na, užtat tu palaiminta dabar. I don't have now. I really. Oh yeah.
Buka ciki, haribau. Bau, haribau. Vrindavanas paliko šiltus ir jaukius pėdsakus mano širdyje. Norisi sugrįžti vėl ir vėl į šitą miestą, nes jisai atveria tavo sielą ir kad linkiu ir tau pabuvoti šioje nuostabioje šventoje vietoje.